Sveiki, esu Paulius Ragauskas, man 25 metai. Esu Jonavos futbolo klubo Lietava, vyriausiojo trenerio Mariaus Bezykornovo asistentas. Iš kokio miesto rajono kilęs? Kur teko praleisti didžiąją gyvenimo dalį? Pats esu kaunietis, bet didžiąją savo gyvenimo dalį praleidau užmiestyje. Pats gyvenu visą gyvenimą Domeikavoje, tai mažas miestelis šalia Kauno. Anksčiau jisai buvo antras pagal dydį Lietuvos kaimas, dabar esame pirmoje vietoje. Tu ir sportas, kas bendro? Na, tiek ir bendro, visa šeima yra sportininkai. Mama žaidė rankinį, tėtis buvo lengva atletis, brolis taip pat lengva atletika, o aš sportavau futbolą, sesė dar nieko nesportuoja. Tai būtent ir kalbam apie futbolą, tai pačiam teko žaisti? Teko taip žaisti, tiesa vėlai pradėjau, 12 metų, tai ko gero dėl to ir netapau kažkokiu tais reikšmingesnių žaidėjų. Turėjai pirmą trenerį? Taip turėjau, mano treneris yra dabartinis, kaip čia dabar jie vadinasi, ar Žalgiris ar Spyris, vadinkim gal Spyriu, ar ne? Direktorius Spyrio, Laimis Bičkauskas. Dabar esi Lietavos futbolo klubo trenerio asistentas. Kaip atsidūrėjai apskritai Lietavoje? Na, ko gero atsidūriau čia, todėl kad pasirinkau tam tikras studijas Lietuvos sporto universitete, turbūt pirmo pradžia čia buvo. O turbūt labiausiai turėčiau padėkoti tai komandos vadovams, o dar labiau tai Mariui Bezykornovui ir Eisūnui Jautyrai, nes jeigu ne jie, ko gero, taip ir likęs būčiau Domeikavoje savo. Tavo komandoje pareigybė trenerio, vyriausiojo trenerio asistentas. Tas žodis asistentas. Kas į jį eina? Na, ko gero, asistuoti vyriausiam treneriui kuo įmanoma platesnių spektrų turbūt. Ir treniruočių metu, varžybų metu, rengiant treniruočių planus. Labai šitą kaip pareigybę apima labai daug sričių, aš manau. Vienu žodžiu neįmanoma būtų apibendrinti. Už nugaros jau pusę sezono. Kaip pats vertini komandos nueitą kelią ir kokias perspektyvos? Manau, bus galima vertinti tik tais spalio 31 dieną. O dabar visas tas darbas gali būti šunio nuodegos, jeigu spalio 31 nebūsime toje vietoje, kurioje dabar mes norime būti. Ar tave kaip trenerio asistentą tenkina žaidėjų pasiruošimas, treniruotės, žaidimas? Skūstis negaliu nei vienu žaidėjui. Kiekvienas žaidėjas atsiduoda 120% ir treniruotėje, ir varžybų metu. Tiesa, norėtųsi gal, kad daugiau žaidėjų paprasčiausiai būtų. Nes šiek tiek yra pačių žaidėjų stygius. Gal žinai kokį vaistą? Lietuvos futbolininkai neišnaudoja daugybės progų. Geras klausimas. Nežinau, sunku pasakyti. Sunku, nežinau, nesugalvoju dabar taip greit. Ar komandoje galutinis sprendimas visada būna vyriausiojo trenerio, ar ir tavo žodis kartais būna lemiamas? Manau, kadangi Marius yra jaunas treneris, aš taip pat jaunas, tai daugiau mažiau gal būna mūsų abipusės susitarimas kažkoksai. Žinoma, Mariaus nuomonė yra žymiai svarbesnė nei mano, čia natūralu. Tiesa, stengiamės surasti kažkokią tais bendrą sprendimą, kad jisai atneštų teigiamus rezultatus pačiai komandai. Kurioje srityje matai save gyvenime po 10, 20, 30 metų? Vienareikšmiškai sporte. Jeigu nepasiseks futbole, kuo nelabai tikiu, kad tai bus, noriu išlikti sportui, o konkrečiau pačiam futbole. Noriu, kad Lietuvos futbolas neapsiribotų dabar esamą situaciją. Kad mes patekę į tokias grupės atrankos, ar ne, kokias dabar, kad mes galėtume išeiti iš tos grupės, o ne užimti ten pirmą, antrą vietą nuo dugno. Dėkui už pokalbį. Ačiū.